Mauzeriai, tai jau prasidėjo. Mažeikiuose uždrausti visi renginiai patalpose. Taip, nuo šiandien. Ir šitas draudimas tai plis per savivaldybės greičiau negu omikronas. Gal Mažeikių verslininkai labai nenori eiti prastovas? Nieko panašaus. Mažeikių valdžiai atima iš mažeikiškių brangiausia, ką jie turi – kultūrą. Sveiki! Kaip matote iš interjero, lankomės Mažeikiuose, kur kalbėsimės su vietos gyventoje, verslininke, kultūros rėmėje, visuomenės veikėja, ponia Zita iš Mažeikių. Sveiki! Nu, labas, hebrytė, 100 metų, blembo. Jo, iš tikrųjų, mes taip senai jūsų nematėme TV ekranuose. Matot, į TV tai vapščiai yra einama tik tai 2 atvejais. Arba tu gyveni labai krūtai, nu tą prasme gerai, ir nori pasigirti hebrytei, arba tu gyveni labai blogai ir nu nori, žinai, nu pasiguosti. Aš visą tą laiką gyvenau, pasakysiu, tai prancūziškai gal įsireikščiau, nu taip siemvosiam, žinai. Nu, matai, mūsų su Petriuku keliai įsiskiria. O ne, kas nutiko Petrui? Nu ką, man žulka numirė. Kaip sakoma, išėjo į amžinus žvejybos plotus. Užuojauta. Bet šiaip, man rodos, yra sakoma į amžinuosius medžioklės plotus. Nu nereikia man aiškinti, jam labiau tiesiog žvejyba buvo priimtina. O šiaip, tai aš galvoju gerai, kad jis numirė, todėl, kad jeigu Petras pamatytų, kas čia vapščia Lietuvoje ir Mažeikiuose darosi, točne infarktą gautų bahuras. O, tai kas čia darosi? Oi, segregacija, prievartinis skiepijimas. Šito bičio Džokovičiaus, klausyk, į Australiją neįleido, nu vapščia. Petras mėgo tenisą? Aš mėgau, mažulka. Dabar kaip tik su teniso treneriu. Nu, ir gyvenu. Labai bičias gerai sutarė su mano šunim. Aš savo prancūzų buldogų Sokrato ir Donkrato jau nebeturiu, bet turiu 2 kitus šunis. Čiau, čiau. O kitas? Oi, mažulka, čia yra abiejų vardai. Čiau ir čiau. Jie labai panašus, tai aš pati nelabai atskiriu. Todėl ir pavadinau vienodai. Nu, aišku, čiau yra sutrumpintas vardas iš Čiaušesko. Bet aš tai galvoju, kad mes čia turėtumėm kalbėti, nu, ne apie šunį susirinkom. Kalbėti reikia apie tai, kaip naikinama Mažeikių kultūra ir kultūra Mažeikiuose. Kaip suprantu, jūs čia apie tai, kad nuo šiandien yra uždrausti visi renginiai Mažeikiuose viduje. Nu, tai taip. Aš žinokit, kaip Mažeikių, nu, kultūrinio gyvenimo šviturys, negaliu aš į tai žiūrėti abejingai. Visi Mažeikiai žino, kad mano gimtadienis yra tikroji miesto šventė, suprantat? Balius, priėmimas, ferverkas. Ir visi žino, kad Zitkos gimtadienis tai yra, nu, vapšė, kultūros naktis. Na, bet renginiai draudžiami, nes bijome omikron atmainos. O jau, boža, tik nereikia. Čia yra 3 M. Mitas, melas ir makaronai ant ausų. Klausykit, mes ne idiotai, mesgi aiškiai matom, koks yra valdžios tikslas. Jie nori atimti žmonių kultūrą. Kad aplinkui būtų vien, žinot, nekultūringi, neišprusę ir dvasiškai netobuli žmonės, nu, suprastų skonių, žinai, nu, tokius lengva valdyti. Na, bet draudžiami tik tai renginiai viduje. Lauke galima daryti renginius? Lauke tai būna kas? Miškininkai, kelininkai. Lauke gali būti kas? Nu, gatvės kultūra. O aš kalbu apie aukštąją kultūrą. Ten Mažeikių simfoninis orkestras, nu tikrai negali žiemą lauke koncertuoti. Taigi pučiamės jums liežuvėlis prie fleitos prišalą. Mažeikiuose yra simfoninis orkestras? Oi, nu boža, Mažeikių filharmonijai tik pelė šmirinė, jinai tuščia. Palaukit, Mažeikiai turi filharmoniją?
Oi, Mažeikių operos ir baleto teatre nėra nei baleto, nei operos, nei teatro. Nieko nesuprantu, tai Mažeikiuose yra operos ir baleto teatras? Oi, Bože, nu bet jūs lievus kažkokius neteisingus klausimus uždevinėjat. Klausti reikia, kodėl mus segreguoja, represuoja ir namų areštuoja. Mus nori, žinokit, priversti sėdėti namuose ir klausytis propagandos per tą televiziją. Nu, prarado Mažeikių naftą, prarandam ir Mažeikių kultūrą. Tikrai tikite, kad čia yra kažkas daugiau negu tik noras sumažinti užsikrėtimų skaičių? Žiūrėk, mažulė, Romas Dambrauskas, ane, yra kilęs iš Mažeikių. Kad čia sutapimas? Aš nemanau. Be kultūros patalpų viduje Mažeikiai nebus Mažeikiai. Tai bus vapšė tik gyvenvietė, esanti, nu, ten Kurvinta. Ne Mažeikiai, o Kurvinta. Nu, baikit, baikit, ponė Zita. Gal jau čia šiek tiek per daug panikos ir pesimizmo. Ane, tikrai? O jūs klausykit, vat paimkit, pabandykite jūs dabar mieste surengti susitikimą, ne? Pavyzdžiui, su juvelyrikos, ten filosofijos, advokatavimo, PVM grobstimo ar lindimo į eketį ekspertais. Tik be šansų. Paprasta sloga iš mūsų atima laisvę, demokratiją, kultūrą, nu, ar ne? Atleiskit, tai nėra paprasta sloga. Vai klausykite, o ko iš čia skleidžiat savo tą propagandą mano namuose? Klausykit, juk visi žino, čia kiekvienam durniui aišku, kad visom pasaulio vyriausybėm yra išdalinti skaičiai, kiek jį turi susimažinti pas save gyventojų. Tos, kurios jau ten, nu, tipo susimažino, leidžia jau atsidaryti ir atsisakyti suvaržymų. Nu, Lietuva dar nepasiekė tokių skaičių, ir visi. Dar nepakankamai žmonių nuo COVID-o numirė? Jūs tą bandot pasakyti? O todėl, kad mūsų žmonės, mažulka, galvoja savo galvą. Kur miršta žmonės nuo COVID-o? Ligoninėse. Ji tik ir yra ligoninėse. Ligoninėse ir yra dabar pati pavojingiausia vieta. Atleiskit, nesitikėjau, kad tokios antivakcininės nuotaikos pas jūs. O čia, mažulka, nuotaika tai gali būti viena. Ir jinai vadinasi tokia, nu, neočin. Bet mes priešinsimės. Mes eisim į pogrindį ir vis tiek kultūrinsimės. Slapta, rinksimės rečitalius, poezijos vakarus, Romo Dambrausko kasėčių klausimus. Išgyvenom Viljamsą, išgyvenom Jukosą, išgyvenom Orleaną, išgyvensim ir kultūros priespaudą. Knygnešys mums padės. Jeigu nesės. Na, ne tokio pokalbio tikėjausi su ponia Zita iš Mažeikių, bet vis tiek ačiū. Tai prašom. Klausyk, mažai, kiek čia reikia dabar sumokėti ir kam, kad mano tą interviu parodytų eteryje? Na, nieko nereikia mokėti. O ne? O tai kažkas jau čia sumokėjo? Nu, problema, aš taip ir galvojau, kad viskas yra jau nupirkta, ne? Nu, mano teatriukas visada buvo teisus. Jis sakė, jeigu tu nenupirksi, nu, tada tai tikrai nupirks. Nu, nu ačiū jums, ponia Zita. Prašau, mažulka. Šukuoseną galėtum pasikeisti, žinai.